Valdai, treneriu, jūsų komentaras apie rungtynes. Na, pirmiausia, tai sveikinu visus žiūrovus, kurie atėjo mūsų taip nuširdžiai ir stipriai palaikyti. Mes tikrai jūtum jūsų palaikymą ir mus labai padeda tai. Sakyčiau, didžią rungtynių dalį tikrai neblogai vykdėm namų darbus, ką buvom susitarę tiek gynyboje, tiek puolime. Ketvirtam kėlinyje buvo atkarpa, kada truputį paleidom. Jie kai ką pakeitė, po to pavyko prisitaikyti. Ir labai džiaugiuos pergalė, jinai mums labai reikalinga kaip oras, kaip deguonis. Galima teikti, kokojo šiandieną laimėjo mikrodvikovą prieš Birutį? Mes laimėjom šiandien, tai galim sakyti, vienis laimėjo šiandien. Rotaciją šiandien daug panaudojot ir naujoką, Grantą Vasiliauską, kokį įspūdį paliko šis krepšininkas? Neblogai, dar truputį drąsos trūko, bet išsimetė du gerus metimus, kurie gan tikslus buvo, nepasisekė, nepataikė, nors išsimetė užtikrintai gan. Šiek tiek gal drąsos dar, bet supranta krepšinį ir jo tas supratimas mums šiandien padėjo. Kiek tam varžovų spurtui ketvirtajame kelinėje įtakos turėjo jūsų aukštaugų susirinktos pražangos? Truputį išmušė, truputį trūko drąsos ir tokio agresijos gynyboj ir to dėka jie iš karto pasinaudojo to. Tas truputį mums kenkė, bet džiaugiuos, kad viskas gerai, kas gerai baigės. Varžovų tas prastas pataikymas iš trijų taškų zonos turbūt palengvino šiek tiek užduotis gynyboje? Na, žinoma, kad taip. Nesakyčiau, kad jie labai gerus metimus, tokius lengvus metė, mes gan gerai gynėmės. Neleidom, sakykim, gal išskyrus Vatuliacko tas tritaškis, kuris buvo mūsų gynybos klaida ketvirtam kelny, kuris išvedė juos į priekį. Mineto tritaškis ketvirtam kelny mes norėjom praktiškai, mes rizikavom ant to. O šiaip tai galiu pasakyti, kad didžioji dalis tritaškių buvo tokie, su kuriems mes galim gyventi. Vienu metu ketvirtajame kelyne atrodo, kad jūs bet perlaužė rungtynes. Kas leido vis dėlto atsilaikyti tame sunkiame momente? Nu, susikoncentravom, nepasimetėm, užtikrintai Lauris sužaidė, išsimetė gerą metimą. Ir po to, kada jau tas kamuolys mūsų perskodė tinklelį, tai pasitikėjimas sugrįžo savo. Tai treneri, jūsų komentaras per rungtynes. Pirmiausia, reikia pasveikinti varžovus. Tikrai iškovo tą pergalę pelningai, nes mes jiem leidom daug daryti dalykų, kurių neturėtų daryti net antros lygos komandos žaidėjas. Tai šiandien iš kokybės pusės sužaidėm labai prastas rungtynės, bet tai jaučiau jau treniruočių metu labai po Lietkabelio komandą. Treniruočiuose tiesiog nepriėmė rimtai mano žodžius, dėl to aš kaltas, aš turbūt ne per giliai jiem įrodžiau, kad šitos rungtynės tikrai bus sunkios ir kaip matėm, įsivėlėm jų žaidimą, niekaip nepavyko taimautais grįžti į tą prienišką krepšinį, kur turi būti kokybiškos užtvaros, geri sprendimai, tai leidom pasijausti jų lyderiam, pajausti tai komandai, kad šiandien gali laimėti, taip jie ir padarė. Vinio kojo pelnė 19 taškų, atkovo 15 kamuoliukas, nepavyko prieš šį gynyboje. Aš manau, čia mikrodvikova turbūt buvo, praktiškai visą laiką žaidė Birutis prieš jį, tai mano sprendimas buvo žaisti viens prieš vieną. Ir šitoj vietoj manau, kad apylygė kova ir vyko. Mindaugas Lukauskis pasirodė tik trečiajame kelinyje. Ką tai siekėte padaryti? Kuo tai? Galiu oficialiai pasveikinti. Mindaugas Lukauskis tapo trečią kartą tėveliu, tai paskutinės jam keletą dienų buvo nelengvos, dėl to jisai tik šiek tiek padėjo mums rotacijoje ir žinau, kad jisai praeitą savaitę praktiškai nebuvo ten rotise, tai padėjo tik tai rotacijai. Skylarui Spenceriui taip pat nepavyko įnešti šiandien tinkamos energijos? Ne, mes turim 3 didelius, 40 minučių tikrai nelengva padalinti ir šitos rungtynėse buvo daug reikalingesnis Čepukaitis, kuris gali šiek tiek agresyviau dengtis. Ketvirtajame kelinė vienu metu atrodė, kad jau perėmėte iniciatyvą, kad rungtynės lūžta. Ko pritrūko galbūt tame momente? Aš manau, keletą per skubotų metimų, kur mes jau tikrai perėmėm šitas rungtynės ir likus ten 4 minutėm turėjom žaisti, ką ir sakiau
ne NKL lygio krepšinį, ne antros lygos krepšinį, o ramiai žiūrėti savo persvarą ir išnaudoti savo stipresias vietas. Bet pasidavėm vėl šitam krepšiniui, galvojom, kad taip kaip grįžom į rungtynės, galim toliau žaisti. Tai buvo ir mūsų klaida.